Sveikas. Sveikas, Algis, sveiki visi. Nu ką, 4% gynybai, nuo to pradedam. Žinok, ir 4% gynybai, ir apskritai procentai gynybai nuo viso NATO ir procentai Ukrainai ir kiti dalykai. Ir šiandien prasidėjo labai įdomus reikalai darytis. Nu gerai. Žiūrėk, praeitą savaitę, jo, praeitą turbūt savaitę, Jansas Stoltenbergas, vis dar NATO generalinis sekretorius, pasakė, kad yra tokia iniciatyva iš Europos, iš Europinių NATO narių kilusi, kad reikia šalia Ramšteino formato, nu, tai yra to, kur susirenka valstybės, kurios remia Ukrainą, sukurti specialų NATO fondą Ukrainoje, kuris pradžiai sudarytų 100 milijardų eurų, ar dolerių, tiksai nesimenu, bet nu, plus minus. O, tai kurie savo kontribuciją įneštų, kaip aš supratau, europinės NATO šalis. O, šiaip jau pati, ir pati idėja labai faina tokia. Aišku, jinai ėjo tokia, eina jinai su mintimi, kad va čia mes dabar nežinom, ką ta Amerika darys. Nes ir Trumpas neaiškus, ir Bideno administracija neaiški, maždaug Ameriką mes negalim pasitikėti, reikia patiem tvarkytis. Nu, šiaip jau, sakykime, taip, tai yra tas dalykas, iš kurio teisingiau iš europiečių jau seniai reikalavo Amerika. Ir čia ne Trumpo susimanimas, čia aš atsiminu dar kokiais 2006 metais buvo šitas Robertas Geitsas buvo. Gynybos ministras. Jo, gynybos sekretorius, jisai ar kalbą pasakė Münchene, ar straipsnį parašė prieš Müncheno saugumo konferenciją, kurioje buvo mintis pagrindinė, kad maždaug mėliai europiečiai, jūs nemanykat, kad Amerika visą gyvenimą jūs čia popins supranti, priekyje tamsus debesys, maždaug pradėkit patys. Nu, europiečiai, aišku, nieko nesirūpno, nes, nu, kaip čia dabar atprasės supranti jaukiai gyventi, bet Bet reikalavimas, kad europiečiai imtus iniciatyvos tiek už savo pačių saugumą, tiek už apskritai, kas yra aplink Europos saugumas, tai buvo senas ir teoriškai turėjo Vašingtonas labai sveikinti tokią iniciatyvą. A ne velnio. Išlindo Pentagono spokesmenas admirolas Kirbis ir pasakė, kad čia yra kažkas labai negero. Kad Ramštino formatas yra daug tvirtesnis dalykas, nes Ramštino formatė yra ten 50 valstybių, kurias visas vienyje Amerikos vienijantį jėgą ir čia, ką jūs šitie europiečiai susigalvojo atsavo. Nu, toks kaip ir keistas dalykas, žinai. Bet iš esmės jis rodo vieną paprastą faktą, kad Amerika, nors de facto nutraukė paramą Ukrainai, kas yra visiškai akivaizdu, jinai visiškai nenori, paleisi iš savo rankų kontrolės paramos Ukrainai. Nes jinai nori dozuoti Ukrainai, kiek Ukraina gauna ir kiek negauna. Čia tau išvada tokia, ar čia jau... Čia, man, čia mano išvada. Nes kito varianto aš nesugalvoju. Kodėl amerikiečiai labai norėjo, prašė, reikalavo, kad europiečiai imtųsi patys rūpintis tiek savo, tiek ir aplinkinių valstybių, atitinkamai ir Ukrainos saugumo. Kai europiečiai pasako, ops, mes turim iniciatyvą, Na, aš supratau, jam. Jie sako, hoj, ne, palaukit, žinai. O kur mūsų vadovaujantis vaidmo? O tai turint galvoje, ką mes matom pastarusius keletą mėnesių, kaip Amerika, na, visiškai pradėjo, supranti, žaisti su Ukraina, žinai. Tai neduoda, paskui pamato, kad ten jau visai blogai, truputėlį duoda, paskui vėl neduoda. Paskui pradėjo reikalauti, kad Ukraina nepultų Rusijos, apie tai dar pašnekėsim, supranti. Nu, akivaizdu, supranti, kad jie... pas juos labai populiarus terminas dabartinėje Amerikos administracijoje, ta kontroliuojama eskalacija. Maždaug mes truputėlį paspaudžiam, atleidžiam, ir nedaug dėvė kažkas teilys supranti į šitą tarpą. O europiečiai lenda. Ir tai turi galvoje, kad tai dar kol kas ta pati 100 milijardų fondų idėja, tai dar tik tai idėja. Bet jau vien pati idėja, supranti, jau užgazdino, žinai, Ameriką. Ne, negalima. Bet čia viena iš priežasčių gali būti tavo tos konkluzijos, bet jinai nebūtinai ta yra. Nu, žiūrėk, Algi, kaip rodo, tu vis bus užskubini truputėlį. Atsipšau. Kaip rodo, supranti, einantis laikas, supranti, tos konkluzijos mano, jos kažkaip nepasitvirtina po velnių. Dar pasakysim pro žodžius, ko visi apie pinigus kol kas. Ir čia yra dar vienas dalykas, abie, žinai, kas labiausiai šoko Europoje prieš.
belgai, tai vieni patys mažiausiai mokančių, ir, nu, Orbanas, kuris pareiškė, kad tokiu būdu supranti šitą NATO taps iš gynybinės agresyvą organizaciją, jis buvo finansuoja, žinai ką. Na, dėl Orbano viskas aišku, a belgam ko? O va, žmonės supranti, kurie tą dalyką stebė, atkreipė tokį dėmesį tai, kaip yra galvojama finansuoti šitą 100 milijardų fondą. Kad visos NATO narės, europinės, tiesiog atsega dalį pagal savo BVP. O kiek tu BVP turi, tai paskaičiuojama ten tam tikrą.